Nuoširdus ir visiškai atsidavęs egzotiškai eufonijai Stevenas Midas. Britišką humorą ir auksinį vario skambesį skleidžiantis nuotaikingasis virtuozas apie kelio nuo diskanto iki eufonijos ambasadoriaus pasaulyje. Pirmąjį sugautą milžinišką karpį ir idiliškus vakarus namuose su žmona bei dviem eufonijom. Laidoje skambantys pasauliai su Nomeda Kazlaus spalio 27 dieną 21 valandą per LRT+.